Betsafe LKL studija pristato Norfam. Kągi, Virginijų Šeškų ir Rūtenį Paulauską mes trumpam išsiuntėme į atsargą, todėl kad Norfo studijoje atėjo iškilmingas momentas ištraukti Karaliaus Mindaugo taurės burtus. Pats metas šiais metais Karaliaus Mindaugo taurės turnyras išaugęs taip kaip niekad ir mes dabar išsiaiškinsime, kokiosgi šešios poros susitiks pirmajame Karaliaus Mindaugo taurės turnyro etape. Jame dalyvauja Lietuvos krepšinio lygos ir nacionalinės krepšinio lygos komandos. Jos kovos dėl patekimo į ketvirtfinalį. Antrą etapą turės praeiti tos keturios, kurios pasirodys, kurios praėjusiame sezone pasirodė prasčiau už pirmasis dvi komandas laimėjusias pirmąjį etapą, kurios keliaus tiesiai į ketvirtfinalį. Studijoje kartu su manimi, tam kad išaiškintume poras, yra Skirmantas Mačiukas, Circle K Lietuva generalinis direktorius. Sveiki. Labas vakaras. Ir Romualdas Brazauskas, Betsafe LKL generalinis direktorius. Gerą vakarą. Labas vakaras. Skirmantai, jum ne pirmi metai su Lietuvos krepšinio lyga Karaliaus Mindaugo taurės turnyru. Ar laukiat tų porų ir to turnyro? Aišku, kad laukiam. Krepšinis visada gera emocija, ar ne? Ir rudenį, kai tokie orai ir ilgėja vakarai, gera emocija labai reikalinga. Labai laukiam. Tikimės, kad dabar daug prikaustytų yra krepšinio sirgalių prie ekrano. Romualdai, kuo Karaliaus Mindaugo taurės turnyras jūsų akimis šiais metais bus unikalus? Na, Vigna jau paminėjai, kad šiemet turnyras išaugo ir turime šešias poras, tai yra galimybė net šešioms NKL komandoms išvysti LKL komandą savo arenose. Na, manau, tai yra pagrindinis šio, sakykime, pirmojo etapo tikslas populiarinti aukštą krepšinį ir regionuose. Mes, aišku, lauksim intensyvių kovų, o dabar išsiaiškinkim, kas tose kovose dalyvaus. Baltas kamuoliukas Betsafe LKL, Romualdai, jūsų, kaip sakoma, išrenkama komanda, juodas kamuoliukas nacionalinė krepšinio lyga, jūsų Skirmantai užduotis. Romualdai, pradedam nuo jūsų, išsiaiškinkim pirmoje poroje žaisantį pirmąjį LKL klubą. Ir pirmos poros pirmas dalyvis, tai yra Prienų CBET ekipa. Jau nebereikia Virginijui Šeškui iš kadro jaudintis dėl savo buvusios ekipos, jau viskas Prienų likimas toj paaiškės. Taip, Skirmantai, važiuojam. Su Prienų CBET pirmajame etape susitiks Šilutės komanda. Prienai Šilutė, pirmoji mūsų pora, Romualdai, tęsiam toliau. Antrosios poros Betsafe LKL komanda yra Pasvalio Pieno Žvaigždės. Jūsų eilė. Su Pasvalio Pieno Žvaigždėmis rungtynės žais pirmajame etape Telšių komanda iš nacionalinės krepšinio lygos, taigi turime jau Prienų ir Šilutės ir Telšių ir Pasvalio Pieno Žvaigždžių poras. Trečioji pora, jau beveik kaip pusėjom. Utenos Juventus yra pirmoji poros dalis. Važiuojam. Utenos Juventus varžovai bus. Išviniosim lapuką ir sužinosim. Marijampolės Sūduva Mantinga. Dvi baltai raudonos komandos. Utenos Juventus prieš Marijampolės Sūduva Mantinga. Priminsiu, kad kitomis poromis tapo Pasvalio Pieno Žvaigždžių ir Telšių komandos ir Prienų bei Šilutės ekipos. Utenos Juventus prieš Marijampolės Sūduva Mantinga. Tai Romualdai, baltas kamuoliukas. Betsafe LKL komandos likimas vat vienos paaiškės tuoj pat. Kėdainių Nevėžis žais su Kėdainių Nevėžio varžovas yra Molėtų Ežerūnas. Juventus komanda kažkaip vat surytų visą laiką ištraukdam. Dabar gaila, neturėjom tokios galimybės. Romualdai, žiūrim toliau, jau Juventus likimas paaiškėjo, bet ką gali žinoti ten
sutarytų dar gali suvesti keliai antrame etape. Toliau. Šiaulių Šiauliai. Ir jie susitinka su prieš paskutinė pora. Su Palangos Kuršiais žaidžia Šiaulių komanda. Prieš tai matėme Žirūno ir Nevėžio porą gimstant. Romualdai, važiuojam paskutinė pora. Jau kaip ir galėtų gudresni mūsų žiūrovai išskaičiuoti, kas ten bus, bet mes palaikykim intrigą iki paskutinių sekundžių. Alytaus Sintek Dzūkija jau įveikusi Kėdainių Nevėžį šiame sezone. Nors sunkiai, bet įveikusi, pabandys Karaliaus Mindaugo taurės pirmajame etape įveikti Tauragės krepšinio klubą. Ačiū. Poros išaiškintos, Romualdai, kuri pora jums atrodo labiausiai jaudinanti ir įdomiausia? Man atrodo, visos yra jaudinančios. Sezono pradžia sunku pasakyti, kaip komandos įsivažiuos. Manau, kad, kaip ir minėjau, pagrindinis tikslas yra, kad žiūrovai galėtų pamatyti aukšto lygio krepšinį. Skirmantai, jum kur labiausiai ten drebėjo ranka, ar kur labiausiai prikaustis, kurios rungtynės prie televizoriaus ekrano, ar turit favoritus iš to, ką čia pavyko ištraukti? Turiu. Iš tikrųjų, mano ošvyje yra Palanga ir aš sergu už Kuršius. Man šita pora bus labai įdomi pasižiūrėti, Kuršiai ir Šiauliai. Tai gal Palangos Kuršiai klausykit jau kitais metais. Vis tiek viena geresnių nacionalinės krepšinio lygos komandų, gal jau taip ties BCF LKL slenksčiu. Linkiu sėkmės. Kągi, linkim sėkmės komandom ir mes visi, kaip sakoma, kartu. Ačiū Jums už šią burtų ceremoniją. Pasvalio Pieno Žvaigždės ir Kauno Žalgiris visiškai netrukus tęs susitikimą. Kauno Žalgirio ekipa šiek tiek pabėgo nuo varžovų, tiesą sakant, per antrąjį rungtynių kelinį. Trečiasis jau toj pat. Likite įsijungę BTV. BCF LKL studiją pristato Norfam.